Pamokos tema – menai ir menininkai – art and artists. Kultūra ir menai – neatsiejama gyvenimo dalis. Žmonės kiekvieną savaitgalį keliauja į meno renginius. Šiandien išmoksime įvardinti skirtingas meno rūšis ir menininkus. The objective of the lesson – you will be able to tell what different arts and name artists are. Pasimokykime išsireiškimų apie meną, nagrinėdami konkrečius.